Labas rytas, iš tai. Wow, oh my god, aš galvau, kad čia pasidažiau labai natūraliai. Tai užsidėjau bronzerio ant šono veido ir viskas. Aš žiauriai gerai įsimiegojau. Aš kai gerai įsimiegu ir Alex atklausė, kaip miegojai, aš apibūdinu taip. Kaip koldūnas. Kaip koldūnas šiltam vandeniukė. Tai aš miegojau taip gerai, taip šilta man buvo. Taip faina, kad aš atsikėliau 3 valandom per vėlai, negu planavau atskelt. Ir atsibundu ir žiūriu 10:40. Žiūriu išknisa, kad aš taip susivėlinau, bet šiandien koks video bus? Ogi toks, kad aš noriu susitvarkyti kambarius. Tai aš tiesiog pabandysiu susitvarkyti taip nuo širdžiai, ne visiškai generaliai, ne taip kaip prieš, tarkim, didžiasias metų šventės, kalėdos ir taip toliau. Bet jo, šiek tiek pabandysiu apsitvarkyti kambarius, nes pas mane jau yra totalus bardakas, kaip pas mane namuose bardakas, mano galvoj bardakas. Aš nebegaliu blaiviai mąstyti, mano mintis nesidėlioja, aš negaliu sukaupti dėmesio. Vieną žodį, negalvokit, kad aš esu tokia, kuri lauktų tiesiog, kol dulkė nukris va šitaip. Bet aš tvarkau, sakyčiau, gana dažnai ir tai yra ne dėl to, kad... Man labai patinka tvarkytis. Kartais, aišku, būna, kad užeina toks įkvėpimas ir aš o, kaip fainas jis tvarkyti. Bet dažniausiai aš tvarkaus tik dėl savo ramybės pačios, nes mano nuotaika iškart pasikeičia, kai kambariai tvarkingi. Ir dar dėl to, kad aš nelabai moku palaikyti švaros ilgai, tai dėl to aš turiu tvarkytis dažniau. Taip pas mane atrodo kambariai arba idealiai, arba yra kaip iš po karo. Aš nejau darbą, tai va, gražiai praleisiu laiką turiningai. Tai einam, nu, kiek čia galima dabar tą laiką švaistyti. La, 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 la. Tarp kitko, pažiūrėkit, koks mano... Aš negaliu pradėti tvarkytis, ne? Mano vėkstinės, kaip faina šiandien ką. Parašyta Sorry, I'm late. Do you see this makeup? Nelabai išėjimą skaityti per veidrodį. Atsiprašau, kad vėluoju, ar matėt mano makiažą. Makiažo nėra, bet nesvarbu. Aš jį gavau su kalėdom iš draugų. Ir aš labai džiaugiuosi, man atrodo, reikia daugiau tokių megztinių pirktis. Aš nusiperkau versaizinių megztinių, bet jie nebūna va tokie, kad man uždengtų net ir užpakalį. Šiltai visur. Man labai patinka matyti, aš jau visiškai man senatvė. Kaip ir minėjau, man reikia striukių, kad uždengtų man užpakalį, kad uždengtų inkstus, strėnus, viską. Tai va dabar aš labai gerai jaučiuosi, kai užsidėjau šito megztinį. Taip šilta, taip jauku labai ir vidus labai fainas. Labai labai švelnus vidus. Ar čia tvarkymosi video, ar čia video apie mano megztinį? Tikrai ne kaip visur atrodo. Va čia pažiūrėkit, kaip nusimurzina, labai greitai nusipurvina šitas čiaupas. Toliau veidrodis labai greit nusitaško žiauriai, va štai čia, toj vietoj. Labai kvaila idėja iš tikrųjų veidrodį taip daryti, nebent nori jį valyti kiekvieną dieną. Bet jo, aš iš tikrųjų labai, labai mėgstu tvarkytis vonios kambarį. Man vonios kambarys yra pats mėgstamiausias iš visų, ką tvarkyt. Aš tiesiog turiu tokį fetišą, kai ateini pas kažką į vonę, į tualetą. Ir tenai kvepia ir viskas tvarkinga, man yra tiesiog mua, šefskis. Šefskis. Tai aš kai sakau šefskis, jeigu yra tokių žmonių, kurie nespranta angliškai, tai šefskis yra šefo bučinys tiesiog. Yra aišku tokių vonių, kur neįmanoma neapsikraut, nes va pavyzdžiui gali nebūt tokių lentynėlių ar dar kažko vienu žodžiu. Bet aš labai labai džiaugiuosi, kad aš čia galiu viską suslėpti į šitą lentyną, į tas lentynas tiksliau, ir nieko nesimato man čia. Tai ką aš palieku čia vonioj, tai tik tais muilą, čia porą dalykėlių. Daugiau aš, kadangi brausiaus dabar, tai čia visko pridėta, bet daugiau aš nemėgstu nieko. Tai aišku, visiems skirtingai, man tiesiog patinka, kai vonioj nėra perkrūta daug daiktų, mane tas erzina tiesiog.
Tai dėl to aš stengiuos palaikyti vonę minimaliai. Tai va mano toks aksesuaras vonios detalė toliau, va tas, kur pati pasigaminau ir papukas namų. Tai viskas. Šitą aš paslėpiu dažniausiai tenai, kad nesimatytų irgi. Vieną žodį, aš viską turiu išslapstyti, nes mane užknisa, kai apkrauta visur. Dabar jau čia man skaitosi, aš žiauriai apsileidau. Ir čia tie dalykai visi sugrauti, vieną žodį. Dabar eisim tvarkytis, užteks. Aš atsinešiu tripodą, pasidėsiu jį čia ir galėsiu žiūrėti, kol aš tvarkausiu. Yeah. Peace. Ai ne, labą dieną dar kartą. Taip, tai pirmiausia, aš susinešu viską, ko man gali prireikti. Čia vonioj visas valymo priemonės. Pradedu nuo tualeto. Tokį jį pripilsiu tuo vadinamo tualeto valiklio. Ir palieku tiesiog tenais. Dar pripurkšiu antibakterinio skysčio. Ir paliksiu tūliką kimarint. Man šiandien ne viskas gerai su galva, ne? Įdomiai. Aš šiek tiek čia viską pašlapinsiu. Ir kaip purkščiu purškalą. Suksim šitą. Turiu tokį purškaliuką iš Tesco. Ir man jis labai patinka, nes jis labai skaniai kvepia. Ir aš mėgstu jį naudot. Nu, viskam, kas čia su tais metalais tiesiog. Tai tas purškalas atsit padeda nesirinkti tiek stipriai kalkiams ir žinot, kai tarkim nubėga vanduo, prausies ir tie lašeliai visur palieka, po to negražiai atrodo, tai atseit padeda išvengti šitų, kad ne taip greitai prisirinktų. Aš nežinau, kiek jis padeda, kiek jis ne, tiesiog man žiūri patinka, kaip jis kvepia ir žiūri pigus. Ir tada aš palieku čia visko pripurškus, palieku tą vonę taip pastovėti. Tiesiog, ir po to aš prie jos sugrįžtu. Tiesiog tokia mano taktika tvarkymosi. Ir tada aš einu prie kriauklės. Šiaip aš visada nusiperku pirštinės, kad tvarkantis atsieis naudosiu pirštinės, bet niekada nenaudoju. Man kažkaip su pirštinėm neišeina taip tvarkytis, kaip be pirštinių, aš nežinau. Tai po to atskundžios, kad mano rankas labai sausus. Čia aš viską valau tiesiog su antibakteriniu. Toliau aš turiu tokios pastos. Dabar aš pamiršau, kaip jį vadinasi, kadangi jinai nėra čia originalioj pakuotėj. Tai šita pasta yra tokia gera dalykam, kuriuos nori atbalinti, tarkim, arba tarkim šitas drambliukas. Jis man nujuodina tą spintelę su savo kojom. Tai šiek tiek panaudoju tos pastos. Ir visa žymės iškart nuvalo tą pastą. Tai man labai labai jinai patinka. Aš prisimenu, man iš kažkur buvo atsiradus čia tokia geltona dėmė. Tai aš prisimenu, su visko bandžiau, viską iš savo valymo priemonių išbandžiau ir niekas man tos dėmės nenuvalė. Ir galvoju, jau viskas dabar tiesiog įsėdo dėmė iš kažkur ir viskas dabar. Gal susitaikyti su tuo. Ir tada pabandžiau tą pastą ir viskas iškart nusivalė ir buvau apšalus. Tai su tą pastą realiai galima valyti ir batus, jeigu turi baltus batus. Ir žinot, kaip kartais aš asmeniškai baltus batus valydavau kartais su dantų pasta, kad atbalintų. Bet šitas veikia dar geriau nei dantų pasta. Tai aš įmėsiu pavadinimą, kaip jis vadinasi, jis labai labai pigus taip pat. Valiau radiatorius praeitam name, man atrodo. Ir radiatoriai tokie seni buvo, matos jie nudažyti ant viršaus ir aš bandžiau juos atšveisti, atvalyti, atbaltinti. Ir man pradėjo dažai truputėlį taip ant kempinės matytis, kai taip trini labai. Tai reikia atsargiai žiūrėti, kad tik tais nepažeist paviršių. Įsiplovau tūriką. Aš naudoju tualetinį popierių iš tikrųjų ir man reikia kažką pavalyti sausai. Tai tualetinis popierius, kai įmeti į pūliką, išsiardo. Okay. Čia toks tualetinis popierius, kad galima mesti į tualetą, nes jis suyra. Realiai man bevalant jis jau yra ir mane užkinsa šiek tiek, nes tada palieka labai daug taškelių popierius. Pasloju, aš užsiknisu su šito. Nu va, taip, dabar grįžtam atgal prie vonios.
Vienu žodžiu, žinokite, aš taip ir varau iš vieno galo į kitą. Nu ką, ir tada aš šiek tiek pavalysiu ir sieną. Nes ir siena šiek tiek išsikurbina. Visą laiką randu savo kokį dušo želę pakibusi ant sienos, arba jeigu naudoju tą mėlyną šampūną, tai randu po to taškelių mėlynų ant sienos irgi. Taip, tada aš išpurškiu visą šitą sienelę. Ir nuvalau, nes čia visas muilas, viskas nusėsta ant to sienelės ir labai labai baisiai atrodo. Tai šitą, jeigu aš norėčiau, bet aš nenoriu, jeigu norėčiau, aš galėčiau valyti turbūt kas antrą dieną. Tai viskas labai matosi ant tos sienelės. Atrodo, gali būti tik ta sienelė purvina, bet iškart visas vonios kambarys nebe taip žiūris. Tiesiog nuplausiu čia viską. Man užtenka tiesiog pagrindę tą muilą nuvalyti. Tai jo, kartais, kai būnu labai ekstra, kai žinau, kad kažkas atvarys ir reikia padaryti įspūdį, tai panaudoju langų valiklio, kai šiek tiek pradžiūsta ir apvalau iš abiejų pusių su rankšluosčiu su visko. Tiesiog. Niekas pas mane nevažiuos, tai žinot, neturiu prieš ką pasirodyti, tai nevalysiu taip idealiai. Tai man tinka ir taip. Jo, dar čia reikėtų susitvarkyti, aš čia greitai susitvarkysiu šitą kampuką. Čia tik tai dulkės, iš tikrųjų, tai reikia nuvalyti ir viskas. Ir tada bus kaip ir viskas, man beliks veidrodis ir grindis. Noriu užsakyti mamai rožių puokštę su gimtadieniu, nes gimtadienis poreik. Tai dabar bandau suprasti, kokia čia ta puokštė jie darys. Aš nesprantu su tom rožėm, man siunčia visokių spalvų rožės puokštę padaryti. Aš išsirinkau tokios spalvos rožės. Persikinės, dabar sako persikinės, man čia rožinės. Nu. Vienu žodžiu, turėsim persikinės, ką aš žinau, jinai man prisintė, tai čia rožinė, ne? Man čia rožinės, rožės. Aš žinokit, jau nebesuprantu, va dabar jau ir persikinės, ir man atrodo. Tai žinau, kaip čia bus, nu bet, okei. Einam toliau prie reikalo. Okei, pas mane yra bardakas čia. Aš, jeigu ką, tai nesišluostysiu dabar vonios, pagalvojau, nes kai šluostysiu visas grindis visur, tai tada ir voniai prigrėpsiu. Tai dabar... Tadam! Aš šiaip tvarkydamas visada pasijungiu muzikos, nes man be muzikos tvarkytis neišeina taip efektyviai kaip su muzika, man atrodo visom merginom tas pats. Tai dabar, kadangi aš filmuoju, aš nenoriu leisti muzikos, nes jau tada nepatinka, kai leidi muziką. Turiu tvarkytis tyloj ir dėl to turbūt aš dar ilgiau užtrunku. Tai pirmiausia, aš pradėsiu nuo... Čia yra neplaukų indų, po to aš išsiploviu ką tik indų, reikia išdėlioti iš indaplovės vienu žodžiu. Mano nemėgstamiausi dalykai tai yra indų plovimas, drabužių skalbimas. Jeigu prakalbus apie drabužius, man reikia įsidėti drabužių skalbti. Taip, įmečiau drabužių skalbtus ir atsitempiu parodyti jums minkštiklį, kurį aš naudoju. Firmos Comfort ir skonis. Skonis, aha. Kvapas yra water lily and lime. Lelyje ir laimas. Ir žinokit, kvapas yra nerealus šito minkštiklio. Aš labai labai mėgstu šitą minkštiklį, toksai ir saldus, ir gaivus kartu, o man vat, saldus ir gaivus, kai susimaišo, man yra nerealu. Tai patarčiau pabandyti, kas Anglijoje gyvenat, o gal ir Lietuvoje yra pirkt, net neįsivaizduoju, bet šitas kvapas yra man asmeniškai pats geriausias iš visų ir laikosi tikrai gana ilgai. Ir kai aš išsiplaunu savo skalbinius, kadangi dabar dar per šalta ir lietus laukia, aš negaliu jų nešti lauką, tai aš kai susidžiaustau čia,
Visi namai kvepia tuo minkštikliu ir aš visiškai nesiskundžiu. Aš tarpais pabandau kitokį minkštiklį, bet visą laiką grįžtu prie šito, nes kvapas man idealus šito yra. Ir aš prisimenu, kai parduotuviai jėmiau šitą minkštiklį, iškart nuvariau prie šito ir įsidėjau į savo tą vežimėlį iš kartų, net ne uoščius. O moteris kaip tik šalia ostinėjo minkštiklius ir rinkos minkštiklį. Ir aš po to ėjau ten šalia žiūrėtis kempinėlių ar kažką valymo priemonių. Ir pamačiau, kaip jinai iškart pasiėmė šitą. Pamačius, kad aš net ne uoščius, iškart pasiėmiau du. Ir jinai atidarė, mačiau po uostę ir irgi įsidėjo šitą. Tai vat, įrodymas, kad ne vien man patinka. Žinot, ką dar pasakysiu apie tą minkštiklį? Aš realiai kvepalų tokių norėčiau. Ir tas, man atrodo, daug ką pasako. Jeigu minkštiklis kvepia taip skeriai, kad netgi norėtum tokių kvepalų, reiškia geras minkštiklis. Dariau vištienos kepsniukus. Už vakar, man atrodo, uždėjau to česnakinio tepamo sūrelio ant viršaus ir ant viršaus dar sūrį leido užsilydyti. Tai po apačio tas tepamo sūrelis gavos. Tai, o, vaikeli, labai labai gerai gavos. Nesu mačius, kad Aleksas kažką taip skaniai valgytų, kaip valgė tada. Kai dariau kažkokį indišką patiekalą, itališką ar dar kažką su daug ingredientų, jam nepatinka. O dabar iškepiau kepsniukų su sūriu ir pamirkiau dar tuos kepsniukus į kiaušinį, į miltus ir į tuos trupinėlius. Jam buvo geriausia diena gyvenime. Po to man sakė, kad, sako, Neringa, aš laukiu, nesulaukiu, kada grįšiu iš darbo ir galėsiu vėl tuos kepsniukus valgyti. Tai man čia buvo pats geriausias komplimentas. Ir tada aš staigiai sudedu lėkštas. Ką noriu padaryti, tai aš noriu susitvarkyti šitą savo prieskonių spintelę. Čia senai norėjau, bet vis neprisiruošiu. Va, pažiūrėkite, kiek čia visko pribirėja. Negražu, negražu, nu. Norėčiau tokios kaip lentynėlės prieskoniams, kaip būna. Tokios metalinės ar medinės būna kartais, nežinau. Norėčiau tiesiog, kad galėčiau visus taip aukštai susidėti gražiai ir galėčiau matyti visą laiką prieskonius. Cinamonas, oreganas į priekį. Oreganą mėgstu naudoti visur beveik. O matot, kaip aš viską turiu dėliuoti vieną ant kito ir aš vat, jeigu norėsiu kažkokio tai prieskonio, kurį nustūmiau galą, kad ir mažiausiai naudojami ten, bet jeigu ateis diena, kada reikės ir aš turėsiu viską vos ne išimt, kad susiras tą prieskonį. Tai dėl to labai užknis ir dėl to labai norėčiau kažko tokio, kad galėčiau taip susidėti prieskonius. Ir gal netgi nebūtinai, kad čia, bet kad ir ant parodos tegu būna ant tų mano virtuvės stalviršių, nežinau. Jeigu ką nors turi tokio ir galėtumėt rekomenduoti man, tai praneškit. Man iš tikrųjų labai pasisekė, kad aš turiu Aleksą. Da. Okay, man pasisekė, kad aš turiu Aleksą, bet man pasisekė ir dėl to, kad jis turi tokį supratimą, kad reikia man padėti. Tai žinot, kaip pavyzdžiui, kiti vaikinai, jie nemoka tvarkytis, jie nemoka savo pasigamint maisto, jie visiškai priklausomi nuo merginų, nuo žmonų ar kas tai bebūtų. Tai Aleksas kaip tik yra labai savarankiškas ir jeigu aš Aleksui pasakysiu, kad sorry, aš šiandien negaminsiu, aš šiandien blogai jaučiuos arba šiandien tingiu tiesiog, jis visiškai dėl to nepergyvens. Ir jis gali pats pasigaminti realiai, ką tik sugalvoja. Tai nebūtų taip, kad jeigu aš kažkur turėčiau išvykti, komandiruoti ar kažkur, tikrai jis badu nemirtų ir neturėtų googlint, kaip išsivirt koldūnus. Vieną žodžiu, dėl to aš juo iš tikrųjų labai didžiuojas. Ir dar didžiuojas vien dėl to jo mąstymo tokio, kad, žinot, yra tas toks daugumos vyrų, nusisenėjęs caro maro laikų mąstymas, kad va, moteris turi tvarkyti namus, moteris turi vyrui gaminti valgyt, moteris turi pasitikti su maistu ir taip toliau. Okay, fainai. Labai fainai, jeigu yra tokių moterų. Aš asmeniškai ne visada turiu noro kiekvieną dieną gaminti. Jo, yra taigi vyrų tokių, kurie
grįši iš darbo ir maždaug, o, tu man valgyt nepagaminai, o dieve, tai ką tu veiki, tai kokia tu moteris, ar nebūna tokio, aš taip įsivaizduoju, kad tikrai būna. Tai Alesas yra visiškai netoks. Ir kai aš žinau, kad jis netoks, man netgi pačiai labiau ir noris gamint. Mes abu dirbam, mes abu savai pavargstam ir aš nesijaučiu, kad aš būtinai turiu tik grįžus iš karto Aliosui galvot, ką man tau pagamint valgyt, nes jau vyras grįžo namo. O dieve. Aš kartais netgi blogai jaučiuosi, jeigu tarkim aš tvarkaus ir Aliosas man pasako, nu nežinau, ką tau padėt. Ir dažniausiai ir būna, kad pasakau, kad Alesi, tu tiesiog pasėdėk. Pasitvarkysiu, taigi aš moteris, man priklauso, taigi aš turėčiau tvarkytis, tai moteris turi viską daryti. Ir jis sako, Neringa, bet tai mes gyvenam tai kartu, mes taip pat dirbam, mes taip pat pavargstam. Ir sako, tai aš, jeigu tu tingi ar dar kažką, aš galiu pats pasigamint maisto, jeigu tu nori, aš to galiu padėti prikipti šiek tiek, susitvarkyti kambarius. Nes mes kartu gyvenam, mes taip pat kartu apsiverčiam ir sako, kodėl tu turėtum vieną pati viską daryti. Tai aš galvoju, o Jėzų Marija, nu va, kodėl aš su tavim 10 metų? Tai jis turi tą tokį suvokimą, kad moteris nėra kažkokia tai vergiai zaura namuose, kad ir dirba ir dar grįš ir apšokinės vyrą ir dar maisto pagamins. Ir jis nori, gali pats viską pasidaryti. Jis labai labai toks savarankiškas iš tikrųjų ir viską jis gali padaryti pats, jeigu nemoka, jis to pat išmoks, sužinos ir padarys. Tai aš dėl to juo labai didžiuojas. Kas čia per video? Ar čia atvalymosi video, ar čia pagirka Alekso video? Kas mane pagirs? Ar Alekso sukurs video apie mane, kad pagirtų ką nors? Ne. Taip, kad nebešnekėsiu apie Alekso daugiau. Aš esu labai nustebus, nes kiek girdžiu iš kitų žmonių pasakojimų, kad vaikinai ne visada taip elgės. Tai aš galvoju, kad man labai pasisekė. Ir jeigu mano skrandis gurgė, ir jūs girdit, nekreipti dėmesį, nes aš nieko nevalgiau. Jo, labai džiaugiuosi dėl to, kad aš namuose neturiu grįžus iš darbo kažkam vergaut. Nes žinot, kokių vyrų yra. Iš tikrųjų pagalvotum, kad bekepant čia labai nusitaško. Nes aš kaip pirmą kartą čia atėjau apžiūrėti šitos namus, galvoju, oh my god, čia kepsiu kažką ir bus pilno pritaškyta dar ypač, kai šviesu, čia tokia šviesi spalva, galvoju, toje pat visas aliejus, visi riebalai matysis. Bet žinokit, nieko, aš net neturiu dažnai valyti šito. Tai, džiugas, dėl to. Valymo priemonės. Labiausiai patinka, jeigu skaniai kvepia. Man nesvarbu, ar jos daro kažką ar ne, man svarbiausia, kad skaniai kvepėtų. Taip, čia jau baigta. Ir dabar man belieka eit ir tvarkytis, kas yra už kadro, tai tenai. Tai aš nusinešiu kamerą ir galėsim tvarkytis. Aš buvau labai energinga, bet dabar žinokit, visa energija man baigia išsėsti. Nes lemba. Filmuoti ir tvarkytis ir žiūrėti visą kamerą, filmuoja tą, ką aš noriu, užkmisa, lemba. Žiūrim, kas čia matosi gero jum. Čia yra viskas, ko aš nekenčiu. Viskas įsidėjau, kad patraukti nuo tenai, tai dabar pradėsim tvarkytis čia šitą stalą. Tai aš pirmiausia išsinešiu šitas lėkštas. Tai čia yra didelis lėkštas ir jos pas mane niekur iš čia netelpa. Tai aš dedu atskirai, turiu tokią lentyną, kur aš atskirai dedu. Čia ne mano, čia Alekso. Aš ten dėtus. Va čia mano. Nusipirkau čitos čipsiukų ir aš nesu niekada valgius tų Flamin' Hot ir aš kiek žinau, Amerikoje šitie yra labai ambangos ir visiems patinka tie Flamin' Hot. Tai aš niekada nebuvau ragavusi iki vakar ir paragavau. Paragavau gal kokius 3 ir daugiau nebegalėjau. Jie labai labai skanus, bet ir rūkštus. Ir aštrus vienu metu. Iš tikrųjų, aš visai
Džiaugiuosi, kad aš juos nusipirkau. Nes jie tokie aštrus, kad aš negaliu jų daug suvalgyti. Daugiausiai gali saujelio suvalgyti, viskas. Tai realiai tave limituoja, kiek suvalgyti čipsų. Tai gerai, ne? Nejaugi mano rūbai išsiskalbė. O, ir dar Alisas negrįžo, tu man neišdžiaustis. Nes mes Alisu pasiskirstam, kokių darbų mes labiausiai nemėgstam. Jis nemėgsta dėti skalbimo rūbų į skalbenkę. Aš nemėgstu išdžiausti. Jis gali išnešti šiukšlės, viskas ok, aš šiukšlių nenešiu nei kartu šiuose namuose. Bet jis nemėgsta, nekenčia tiesiog dėti šiukšlių maišo į šiukšliadėžę. Jis gali sutvarkyti visą virtuvę, ką aš čia tvarkiau, bet nemėgsta siurbliuotis. Man labai patinka, kad man viskas galima sakyti atvirkščiai. Tai mes galim pasiskirsti savo nemėgstamus darbus vienas kitam numest. Tai tas man patinka. Tai aš labai mėgstu valyti savo stalui šitą purškiklį. Ir jis kažkaip tą medienos paviršių padaro tokį švelnų ir blizgantį ir atseit mažiau kaupėsi dulkės tada ant stalo. Nežinau, to nepastebėjau, bet vėlgi kodėl aš jį naudoju? Dėl to, kad žiauriai skaniai kvepia. Iš karto kaip pauostai, taip įduomai kvepia, bet po to kaip praeina šiek tiek laiko vėlgi. Tada toksai jaučiasi taip, tokiom bangom pareina tas kvapas. Jo, labai labai fainai nuvalo tas paviršius toks palieka toks švelnus labai, slidus labai. Man labai patinka dėl to. Čia turiu dantų pastą prisidėjus, nes parsinešiu už darbo. Aš papurkšiu tą visą sopą su šituo purškikliu. Skirtu medžiagai. Kad kvapus panaikintų. Apsisukam ir tvarkomės čia. Tai aš, Alis, iš tikrųjų turėjau nemažai pykčių dėl šitų. Tai čia jis nusipirko svoriukų. Dabar nenorim nešti lauką, nes laukia lijo nemažai dienų iš eilės. Tai net neįsivaizduoju, kur man įkišt, kad nesimatytų taip, kad nebūtų grinai jam parodos, kaip aš sakau. Čia jeigu ką mano papūga, gavau iš Lietuvos. Ir jinai kalba, iš tikrųjų norit, to ir pajungsiu. Nepagaliu. Padainuojam. Ar man viskas gerai? Ne. Reik išjuojam, oh my god. Aš ją laikau išjungtą, nes aš bijau iš tikrųjų, kad vat, aš kai mėgstu naktį panaktinėt ir neit mėgot anksti, bijau, kad aš ją pasidėsiu ir jinai man pati pradės šnekėti. Senstu. Taip, Alisui nupirkau kompą, ne, matėt, su kalėdom, pabalanojau naujausią pleistiką. Spėkit, kiek kartų jisai žaidė. Jau čia ant vienos rankos pirštų galiu suskaičiuoti. Tai... Nežinau, ar labai gera buvo investicija dovanos. Jo, jis sako, aš bijau pradėti žaisti, nes aš žinau, kad kai aš pradėsiu, aš nebegalėsiu atsipriešti visą dieną. Tai jis sako, aš bijau prarasti daug laiko. Galvoju, nu, ok. Tikrai, tikras nekainavo daug. Tad galėtumėm tiesiog dulkę surinkinėti ant jo. O pažiūrėkit, kaip minėjau, kad Aversas maistą mėgsta gaminti ir tikrai nepražūtų pa manęs, tai dėl to mes turim tiek daug Ramzio knygų, nes jis anksčiau gamindavo Ramzio receptų labai daug. Ramzio patiekalų. Persivilkau patalynę. Ir aš iš tikrųjų, kaip jūs patalynę lyginat, aš asmeniškai nei vieno rūbo nelyginu. Nėra taip, kad išsiplaučiau rūbus, jie išžiūsta ir tada aš visus sulyginu ir sukabinu ir stumpę ir tam sublankstą užsidedu. Aš lyginu rūbus tik tuomet, kai man žinau, kad reikės kažkur eit. Tada šviežiai išsilyginu, grinai prieš išeinant.
Bet šiaip aš nevargstu su tais lyginimais. Jeigu matau, kad draugas susiglamžęs, tada jo, išlyginu prieš pat išeinant. Bet, tarkim, paklodžių ar patalų aš nelyginu. Nežinau. Tiesiog. Mano plaukai dar neišdžiūvo, va tokia. Kai naktį man taip Aleksas sakė, kad aš labai spardaus. Tai nežinau, ar būtų tikslas man kažką lyginti. Nes tiesiog aš labai tokia agresyvi naktį spardytis mėgstu. Aš labai labai nemėgstu plaut lovos iš tikrųjų. Man ta trauma turbūt yra iš po to, kai dirbau viešbutį. Ir tenai reikėdavo paklotų lovų belekiek per dieną ir tos lovos visos tos king-size'inės, didelės. Nuo to laiko, man atrodo, man tokia antipatija lovų klojimui. Aleksas miega ant dormeo pagalvės, aš miegu ant paprastos, mes vadinam tą pagalvę snargliu. Nes jinai tokia ištysus tiesiog. Ir man jinai pati geriausia pagalvė. Jinai tiesiog, va. Tai jinai man pati geriausia. Aš nesuprantu, kodėl Aleksas jūtės iš manęs visą laiką. Aš ant jos geriausiai išsimiegu, o jis miega ant tos dormeo pagalvės ir aš asmeniškai nesuprantu, kodėl visiems patinka to dormeo pagalvė, nes man tai kažkoks nesusipratimas tiesiog. Kas gali būti geriau negu vakare nueit, nusipraust po dušu ar vonioj pagulėt ir tada grįžti į lovą kvepiančią su naujais patalais. Yra kažkas geriau? Kažkoks jausmas geresnis gyvenime? Nežinau. Sunkiausia palaikyti švarą, tai mėgamajam. Nežinau, kodėl, bet tiesiog neišėjimai niekas. Pas mane rūbų pilna visko. Va. Apelsiną turiu prie lovos pasidėjus. Tu ko, jūs taip nedaro? Tai iš tikrųjų man nebet taip jau daug ir beliko čia tvarkytis. Tai ką man reikia pasidaryti? Dar įsidėti rūbų, po daugiau skalbt. Ir tada išsišluostit, išsisiurbliuot pirmą, po to išsišluostit. Ir galvojau dar išeiti į kiemą ir prasišluot kiemą, plateles nusišluot. Ir kadangi lyjo laukia, tai mūsų stalas dabar toks aplyjas ir toks dulkinas. Tai galvojau jį nuvalyti irgi. Aš galvojau, kad man čia labai gerai gausiu. Dabar yra kažkur 4 gal. Aleksas tuoj grįš. Sakė, kai tik grįš, būt pasiruošus, nes važiuosim į parduotuvę iš karto. Šaldytuvo nesusitvarkiu, einam šaldytuvo tvarkyti, come on, oh my god, pamiršau visai, nu. Nelabai mėgstu šaldytuvo tvarkyti, jeigu atvirai. Paskutinį kartą aš šaldytuvo tvarkiau prieš porą mėnesių gal. Jo, kažkas tokio. Jau mūsų šaldytuvas toks apmažintas labai stipriai. Nieko gero, mes jau jame nebeturim. Tai dėl to va šiandien ir važiuosim apsipirkti ir geriausiai yra susitvarkyti šaldytuvą. Prieš važiuojant apsipirkt maisto, kad būtų tos vietos, nes iš karto atsilaisvina daug. Tai aš čia viską ištrauksiu ir tada išvalysiu visas lentynas. Iš tikrųjų, tai atsiminiau, kad aš jums meluoju. Aš šaldytuvą valiau turbūt prieš kokią savaitę. Aš išpyliau grietinę ir visas šaldytuvas buvo apsipylęs grietinę. Jeigu neišvalysi pakankamai gerai ir kruopščiai, tai grietinė pastovėjus tavo šaldytuvė tikrai neskleis labai malonaus kvapo. Tai dabar visą šitą galėsiu pridėti maisto. Iš tikrųjų dar ir čia tilps nemažai. Tai čia dar, jeigu reikalas bus biški kažkas. Ir čia nemažai telpa į tą stalčiuką dar. Tai jo, visai džiugas, taip truputėlį apsimiečiau. Jo, ir po to aš galvojau, kodėl aš tiek ilgai tvarkau kambarius. Nes man reik prisėsti, atrašyti žinutės, tada gal kokį video pažiūrėti. Kiek dabar? Pusė penkių, o aš sustvarkyti nedėliu niekaip. Viskas, nupirkau puokštę. Žiūrėsim, turėtų atsiųsti nuotrauką, kaip padarys. Galvau, kad galima tiesiog paimti nuotrauką, tarkim, atsiuntę ne tokią puokštę. Taip atrodo. Ir aš sakau, aš noriu šitos. Ir sako, ne, turiu pasirinkti pirmą gėlės, nes neturim lygiai tokios pačios, lola, ir aš galvoju. Tai kaip man žinot, kaip jinai atrodys. Aš išsirinksiu tos rožės, bet jeigu man nepatiks. Jeigu aš taip gumos netemčiau, aš jau būčiau susitvarkiusi, bet
mėgstu pasėdėti kaip bosas. Gerai, einam toliau. Šiam parodysiu dabar va tokį dalyką, kurį aš irgi noriu susitvarkyti, nes čia yra kraupus vaizdelis. Tai čia yra mano tas vadinamas utility kambarys. Tai aš tiesiog pavadinsiu skalbimo mašinos ir rakandų kambarys. Tai pažiūrėkit, prašau, užeikit. Čia yra baisus vaizdas. Šitas kambariukas man yra, žinokit, tiesiog palaima. Tiesiog dievo dovana, nes aš čia galiu labai daug visko sutalpinti. Ir po to aš galiu tiesiog uždaryti duris ir pamiršti apie šitą kambariuką. Ir man niekas nekrenta į akis. Tai kad ir, pavyzdžiui, kaip pajungiu skalbimo mašiną skalbtis, aš uždarau duris ir aš kartais neturiu prieit, patikrint, pradaryt duris, pasižiūrėt, ar skalbimo mašina iš vis veikia. Nes kai uždarai duris, ar tos duris tokios tvirtos, tokios storos, nieko nesigirdi. Taip matot, aš čia susidėjus savo valymo priemonės apačioj. Ir viršui čia yra visokie rakandai, visokios lėkštės ir puodai, kurie man netelpa niekur kitur. Tai aš labai džiaugiuosi, kad nusipirkau tokią lentyną. Iš Amazon čia yra. Jo, turi 5 tas tokias lentynėlės. Čia yra tokios plastikinės medžiagos. Ir man čia labai daug visko telpo ir neužima daug vietos, taip į kampuką įsistato ir viskas. Aš patariu, kas norit kažkokiam tai sklepukį ar kažkur norit lentynų, tai jau ir geras dalykas ir net nekainavo tiek daug, nežinau, gal 20 ar. Jeigu ne tas, tai nežinau, ką daryčiau. Instagram'e radau kažkur tokio kaip parduotuvėlė ir nusipirkau tokį. Čia yra toksai koncentratas, kurį galima naudoti atseit beveik visur. Galima net ir kaip skalbinių minkštiklį naudoti, galima kaip grindų ploviklį, kaip viską realiai. Tik jį reikia praskiesti su vandeniu. Tai aš nusipirkau tokį ir pirkau tik dėl to, kad savo Instagram'o storiuose tas MMM Mitchell, kas žinot, dalinosi šituo ir sakė, kad kvepia labai panašiai kaip Marc Jacobs kvepalai. Marc Jacobs? Nusišnekėjau. Tom Ford. Jo, kaip Tom Ford kvepalai. Mane nei vienus Tom Ford kvepalus neužneša. Kvepia tokiam citrinom ir morkom. Reiksiu naudoti, aš naudoju grindims valyti. Nusipirkom popkornų mašiną tokią, kur darė popkornų. Kiek kartų naudojom? Du gal? Tam kartu buvo smago, po to baigėsi visas smagumas, kai reikia sugalvot, kur padėti. Žinot, ko aš labiausiai nemėgstu? Tai valyt tuos plintusus vadinamus. Nekenčiu, visą laik duodu Aleksui valyt. Aš ką dar darau, jeigu tvarkaus jau kambarius, tai mėgstu visus jungtukus apvalyt. Ok, išsisirviau, dabar išsišluostysiu grindis. Ir tada įpilsiu aš to kaskyščio koncentrato, kur minėjau. Va, sakiau, šitas vėl išsipurvinu. Tai virtuvė blizga, viskas sutvarkyta pagaliau. Drabužius vis dar džiovinu ir plaunu dar vieną. Prasišlaviau kiemuką, nusivaliau staliuką, nežinau ar matot. Tai tiek, dar vienas darbas priedui. Žino, ką dabar pagalvojau. Aš galiu dabar prisikviesti draugų daug į namus. Ir kai jie įžems per duris, sakyt, oi, blemba, hebra, negreipkit dėmesio pas mane, betvarkė visai taip netikėtų išklupo čia. Nei kažką susitvarkas, nei nieko, labai atsiprašau, negreipkit dėmesio. Nesvarbu, kad 5 valandą šveičiau kiekvieną kampą. Ne, nekreipkit dėmesio, labai labai netvarkinga pas mane. Man labai jokinga, nes aš esu taip darius. Tai labai atsiprašau, kad video gavos toksai ilgas. Aš iš tikrųjų dabar šitą video jau redaguoju ir beredaguodami supratau, kad aš neįsisveikinau. Tai aš tikiuos, kad šitas video jums patiko, nežinau, kiek aktualus video šitas mano tvarkymas jums buvo. Nušoviau du šovius vienas akiu.
Tai jo, labai ačiū, kad žiūrėjot, nepamirškit manęs pasiekti Instagram'e taip pat, nepamirškit like, subscribe ir bye.